Praeitoje laidoje Laura Vagonė metė iššūkį Dianai Paukštytei. Ir iššūkis skamba taip. Diana turės padovanoti savo mylimą knygą, kuri buvo jos knygų lentynoje, o aš noriu nuo savęs asmeniškai pridėti, kad kadangi yra mūsų teatre šventė, mes tik savaitę išleidžiame premjerą, nuo teatro padovanosime du pakvietimus į naują mūsų spektaklį Baltas niekas arba Draugystė tyliai, va kaip vizualizacija atrodo, du pakvietimus kovo 10 dieną, 14 val. Taigi, dviguba dovana, dvigubas iššūkis arba iššūkis Dianai, o mes tiesiog pridėsime nuo savęs dovanėlę tam laimingajam. Fainas iššūkis, aš pasiruošiau knygutę vaiko, tikra knygutė. Su minus toks, ne? Taip, labai. Ir kvietimai labai fainai, iš tikrųjų žmogus gaus kažkokį fainą emocinį. Mes su Diana ten nebuvo prie šitą spektaklį. Pasigirti, gerai keliaujam iššūkį dovanoti. Aš turiu tokį iššūkį, padovanoti žmogui savo knygutę, kuri man labai patinka. Tai vat mes su vaiku ją skaitėm ir dėl to noriu padovanoti žmonėm, kurie irgi turi vaiką, kad jie irgi skaitytų, kad nenumestų kažkur tais. Ir dar turim labai fainą pakvietimą į spektaklį. Ir vaikiškas spektaklis dviem žmonėm. Tai vat labai, labai dovanojam ir labai kviečiam ir linkim gerų emocijų. O mes? Ačiū. Prašom. O mes norėtume nuo savęs du bilietus į vaikišką spektaklį. Kitą savaitę būtų sekmadienis 14 valanda, va tai va šitą spektakliuką. Pakviesti, kiek jai metų yra? 3 metų. Labai gerai. Va, kaip tik jai būtent nuo 4 metų. O, labai gerai. Skaitykite, mylėkite. Žodžiu, norim pakviesti nuo savęs į šitą spektaklį. Gerai. Ar turėsit galimybę sekmadienį? Turėsim. Tai dabar jūs skanaus. Ačiū. Galim pasikabinti. Labai galim. Dėkui. Tada atkreipkit dėmesį. Ačiū labai. Aš manau, kad buvo labai lengvas ir paprastas iššūkis tavo mestas. Ką manai? Lengvai įvykdomas. Jo, tik tai labai sudėtinga šitokių laikų surasti tėvelių su vaikučiais. Taip. Nes buvo vis dėlto paklausimas arba tokia mintis, kad vis dėlto dovanojame vaikučiams, ar ne? Taip. Ir mes, ir tu. Ir dabar koks dabar būtų iššūkis Makaliui? Nu, Makalius jisai susijęs su kelionėm, todėl aš galvoju, galėtų būti jo užduotis padėti žmogui įsirinkti gerą kelionę. Vat realiai tam žmogui, kuri pagal jo galimybės, pagal jo laiką, tiesiog pakonsultuoti ir padėti reali kelionę. Jo labiau, kad tai yra jo profesijos taip, dalis, jam bus tegul lengva. Parodo, ką jisai taip, sugeba. Taip, teisingai. Makaliau, rodom, ką sugebi. Padėk žmogui. Padėk žmogui. Ir man paskui. Ir jai. Ir tau. Ir man. Žodžiu. Visiems padėk.